aš irgi teisingas, nereikia sakyti, kad tai tenai sukūrėme mano pradžių, kad kažkaip man irgi kažkas kreipė, nu, vien žodžiu, apie 90-osius metus iškirto, tada galo žmonė, dabar vėl apie jo Labadiena 15 min žiūrovai, aš Tadas Grabys ir tiesioginėme mūsų eterėje laida 15.15 ir šiandien tiesiogiai iš Lukiškių aikštės. Man už nugaros paskutiniai smėlio likučiai iš vasaros paplūdimio. Čia yra 300 kubinių metrų smėlio, jiem išvežti reikia 50 sunkvežmių. Grindos darbuotojai sako, dirbs tik darbo metu ir šviesių paros metu dėl saugumo ir tai užtruks apie 2 paras. Jis atsidurs žaliuosiuose ežeruose prie Balsio ežero, ten bus saugomas žiemos laikotarpiu ir pavasarį bus išvežtas ten, kur jo trūks. Šis paplūdimys sukėlė labai daug diskusijų Lietuvoje, tačiau sulaukė pagyrų tarptautinėje žiniasklaidoje. Pagrindinis klausimas čia mūsų Marijos žemėje buvo sprendžiamas – būti ar nebūti šiam paplūdimiui miesto centre. Ir kaip yra iš tikro būti ar nebūti visoms pramogoms čia Lukiškių aikštėje, mes ir kalbame šiandieną. Mano svečiai yra Seimo narys Povilas Urbšys, labadiena, ir Vilniaus miesto meras Remigijus Šimašius. Sveiki. Pone Urbšy, jūs buvote atvykęs į tą gražų paplūdimį, kuris šią vasarą po karantino išsilgusiems pramogų džiugino visus ne tik vilniečius, bet ir miesto svečius? Ne, tikrai aš nebuvau, tik praeidamas mačiau. Man tai buvo stebėtina, kad vis dėlto miesto valdžia pamiršo, kad 99 metais Seimas savo nutarimu paskelbė šitą aikštę reprezentacinę Lietuvos valstybės aikštę ir nurodė būtent, kad ši erdvė atitiktų tiek reprezentaciją, tiek visuomeninę funkciją. Ir tai, kad 2012 metais savivaldybė prašė perimti šitą aikštę, motivuodama to, kad čia reikia skubiai atlikti darbus, įamžinant Lietuvos laisvės kovotojų atminimą, bet kai tą aikštę perėmė savo žinion, tai jinai tą reprezentacinę funkciją aikštės nustumė kuo toliau ir praktiškai išryškinos tą visuomeninę paskirtį, kurią, kaip matome, jinai taip supranta. Tai, kiek suprantu, nebuvote dėl to, kad čia nebuvo vyčio. Jeigu būtų buvęs vytis, į šią aikštę būtumėt užsukęs. Nu, bet kokiu atveju man ta aikštė yra siejama su mūsų laisvės kovų atminimu. Jūs man parodėkite Europoje valstybę ir jo sostinę, kur tos aikštės, kurios buvo susijętos su skaudžiais istoriniais įveikiais, kur buvo paversta jos didvyrio egzekucijos vieta, būtų daromi pležai. O jūs galite man įvardinti nors vieną vietą teritorijoje, kur nebūtų buvę tokių skaudžių įvykių mūsų šaliai ar kitoms bendruomenėms? Mes rastume to bet kur. Kam reikia apriboti žmonėm galimybę? Gerai, buvo blogai, bet mes gyvename šią dieną. Man atrodo, jeigu mes gyvensime šią dieną, tai tikrai bus blogai. Mes turime gyventi ne šią dieną ir jeigu mes kalbame apie istorinį atminimą ir reprezentacinę aikštę, nu, gėda, kad mūsų valstybė iki šios dienos nesuvokia, tie, kurie vat, atsakingi už šitą aikštę, nesuvokia, kas tai yra ta reprezentacinė valstybės aikštė. Tai net tie pavergėjai Lietuvos, jie suvokia, kad ta aikštė turi būti. Net toj LTSR, kur yra, ta aikštė buvo įvardinta kaip reprezentacinė, o mes 30 metų po nepriklausomybės atgavimo niekaip negalim apsispręsti, kaip tas reprezentavimas turi atrodyti, kaip turi būti amžinas laisvės kovų didvyrio atminimas. Na, pasikalbėsime ir išsiaiškinsime. Pone Šimašiau, jūsų vertinimu, ar centrinė valdžia ne per daug kišasi į miesto valdžios reikalus? Na, pirmiausia, aš tikrai noriu pasakyti, kad šitas projektas, kuris čia vyko visą vasarą, jis tikrai labai pasiteisino ir džiugino ir miestiečius, ir atvykusius iš kitur. Ir aš suprantu, kad daliai žmonių yra nostalgija tokiems dideliems paminklams ant postamentų, bet čia buvo tie paminklai, buvo štai netoli, kur dabar vyčio vėliava plevesuoja. Ir dabar, jeigu mes pažiūrėtume ne į tą pusę, kur vat, išvežinėjame smėlis, o į tą, matytume puikią aikštę, puikų parką ir net nelabai gerų orų pilna žmonių. Ir čia irgi buvo pilna žmonių, kurie iš tikrųjų džiaugiasi laisvę ir jautėsi nugalėtojais, nes čia KGB rūmai. Ir čia buvo kankinami žmonės ir žudomi žmonės, čia buvo bandoma garbinti sovietinius stabus ir nacija čia bandė tą aikštę užsiimti, o dabar laisvi žmonės švenčia laisvės pergalę. Tai yra labai gerai. Dabar klausimas, ar gali vykti dėl to diskusija? Be abejo, gali vykti dėl to diskusija ir Seime man truputėlį keista atrodė, kad savaitė laiko turbūt vienintelis klausimas, kuris tai visus Seimo narius išskyrus porą suvienijo, tai buvo vat, būtent šitos aikštės klausimas. Tikrai daug resursų, daug energijos tam išleista, man tai atrodė keista, bet diskusija yra normali, žmonės gali turėti nuomonės įvairias. Aišku, tai įstatymai priminėjami, na, aš kaip
kaip žmogus, kuris nu, galiausiai teisės filosofijos dėstytojas ir daktaro laipsnį, to turiu, aš tikrai tą įstatymą traukčiau prie tų įstatymų, kurie turi labai keistą ir dviprasmišką prasmę, nes aš kalbėjau su Seimo nariais ir neakivaizdžiai ir diskusijose įvairiuose, tai aš mačiau, kad Seimo nariai net nelabai suprato, ką jie priėmė, nes jie įsivaizdavo dalis, kad rugpjūčio pirmos neliks tos smėlio paplūdimio, kaip matom, tik tai šiandien jisai yra nuordumas dalis, nes nemokėjo paaiškinti, kas tai yra geros moralės principai, nors tie civiliniam kodeksui. Jūs nemanot, kad esat nepaklusnus meras, nes iki rugpjūčio pirmos reikėjo smėlį išrinkti, o jūs dar čia mėnesį ilgiau palaikėt? Aš tikrai labai gerai žinau, kad aš daviau priesaiką Lietuvos Respublikai ir tarnauti miesto ir miestiečių labui, ir tikrai žinau, kad mano pareiga yra tai nuosekliai ir atkakliai daryti. Ir aš tikrai labai džiaugiuosi, kad džiaugsmo šitoje vietoje buvo suteikta labai daug. Jeigu kažkas Seime, na, turbūt ponas Karbauskis čia labiausiai užaštrino šitą temą, įsivaizduoja, kad gali ateiti bet kurį miestą ir tam pavairuoti, kaip gyventi, tai man atrodo truputėlį ir pasenęs požiūris, ir neadekvatus, ir atsižvelgiant ir į konstituciją ir viską. Nebereikalo prezidentas Valdas Adamkus prieš 20 metų analogišką įstatymą vetavo. Gaila, kad Gitanas Nausėda to nesiryžo padaryti. Jūs turite vertinimą, kodėl jis taip nepasielgė, kaip tuomet padarė ponas Adamkus? Tiesą sakant, neturiu aš to aiškaus vertimo, tai šiek tiek aišku keistai atrodė, kaip prezidentas atvažiavo su apsauga čia pasivaikščioti ir pažiūrėti ir po to sakė, na, vetuoju. Tai turbūt bandė išgirsti dalies žmonių nuomonę, bet kokia ta žmonių nuomonė, aš tiesą sakant, nežinau viso Lietuvoje, nes buvo daug užsukta tokio kritikos malūno, daug žmonių važiavo pažiūrėti, kaip realiai atrodė, bet aš tiesą sakant, kaip miesto meras, net dėl 100 kartų svarbesnių dalykų aš nesu gatvėse sulaukęs tiek palinkėjimų laikykitės, stovėkit. Ačiū jums. Jos buvo gal birželį Liepą tokios aktualiausios, ar ne? Turit paaiškinimą, kodėl dabar to nėra? Ruošiasi Seimo rinkimams, nėra kada pulti jūsų, ar kaip čia dabar paaiškinti? Nu, taip, ko gero, ta Seimo sesija vyko, tuo metu paskutinis akordas buvo visi labai užsiaštrino ir tikrai norėjosi dividendų matyti politinį visiems susirinkti. Aš tikrai nemanau, kad čia pabaiga to yra. Aišku, aikštėje ne visą laiką bus gyva. Aš toj už poros dienų prasideda sporto festivalis, tada Vilniaus dienos, tada daugybė renginių, žiemą čiuožyklą, kaip visada planuojam ir kitus dalykus, bet aišku, vyriausybės yra sudaryta ir darbo grupė, kuri galvoja, kaip čia dabar ten daryti, ir mes bandom rasti bendrą kalbą, kad iš tikrųjų ta aikštė ir toliau liktų gyva ir viskas vyktų kaip priklauso. Pone Šimašiau, neskubėkit su tom ledo arenom čia vasaros žiemos metu. Pone Rupšy, bus arena žiemą ar uždrausit ir ją? Bet kokia atvira įstatymas priimtas, kuris vis dėlto įpareigoja tą visuomeninę paskirtį šitos erdvės derinti būtent su valstybės reprezentacijos aikštės paskirtį. Tai ponas Šimašius, norėdamas rinkti čia areną, turės ateiti derinimui, jeigu jūs sutarsite, tai bus gerai. Tai, aš kaip minėjau, Vilniaus savivaldybė tapo valdytoje šitos aikštės, motivuodama, kad reikia skubiai įamžinti Lietuvos kovos atminimą. Tai dabar mes matome tai, kad mes daugiau kalbame apie kitus dalykus. Dėl to, kad visi reikalai dabar teisme, laimėtojas yra, Laisvės kalva? Palaukit, jūs nemušykite vieno konkurso problemą ir pačios aikštės likimą. Tai todėl man atrodo, kad bet kokiu atveju, jeigu tikrai vyriausybė ištiesė savo pažadą, vis dėlto susigražint savo žinion šitą aikštę, ir man atrodo, bus išspręstas tas klausimas, ir kuris vienai per kitaip atitiks ir reprezentacinę funkciją tos aikštės ir visuomeninę funkciją. Konkursas ir aikštės likimas, du skirtingi dalykai, pasak Urbšio, jums taip pat atrodo? Jie ir skirtingi, ir tą patus dalykai. Aš tiesą sakant, labai gerai atsimenu vat, šitą aikštę, na, kaip jinai atsirado, nes ne ilgą laiką tikrai buvo tasimasis ir pats įdėjau didelis pastangas, kad tikrai galiausiai būtų padėtas taškas ir puikiai aikštė būtų suprojektuota. Tai tuo metu buvo vyriausybės užduoti tam tikri parametrai dėl reprezentacijos, beje, tos kietos dangos, čia kvadratiniais metrais buvo įvardinta, kiek jos reikia, jos tiek ir yra, man atrodo, šiek tiek per daug, tiesą sakant, bet taip jau yra. Kalbant apie visus kitus dalykus, tą labai aiškiai mes įvardinam ir projektuotojams į užduotį, kad turi būti numatyta vieta, kur būtų memorialas laisvės kovotojams, paminklas, turi būti numatytas pobūdis siūlomas, nors konkursas, aišku, toliau turėtų tai atsakyti, bet kartu labai aiškiai įdėtai sąlygas, kad aikštė turi būti pilnai funkcionali ir iki to memorialo padarymo. Kitaip tariant, na, džiaugiuosi, kad pavyko tuo metu įspėti, kad gali būti panašių iššūkių problemų ir atsižvelgti tai, kad turbūt su memorialais apskritai skubėti yra labai labai pavojinga, nes kai daroma skubiai, tai dažnai po metų dviejų tada žmonės krapšto galvą ir galvoja, ar čia tikrai mes padarėm geriausią variantą, nes aš manau, kad
tie memorialai ir viskas turi būtent kalbėti apie ateitį. Jis turi gerbti praeities kovotojus, bet įkvėpti ateities kartas. Aš labai noriu, kad tėvai su vaikais atėję į šitą aikštę be memorialo ar su memorialu, jie išsineštų šitą dvasę, kad jeigu reikia, tai vytis būsiu vat aš, vat tas vaikas, kuriam dabar gal 10 metų, gal 5, o gal 15. Tai kas bus čia dabar aikštėje, kai išvešit visą smėlį? Laisvės kalva ar vytis? Artimiausiu metu tai bus sporto festivalis, čia daug bus sportuojančių žmonių. Jeigu jums leis centrinė valdžia. Kol kas tai tikrai ačiū Dievui leidžiama ir ta, na, atitinka to įstatymo dvasiai, gera moralė neprieštarauja visi šitie dalykai. O vėliau kas bus, tai be abejo yra projektas laimėtojas, jisai kaip žinia yra užstrigęs teisme. Aš kaip miesto meras prisijėmu savo dvi funkcijas, man atrodo labai svarbia šitai vietoj, viena vertus tai padėti idėjos laimėtojui, nes laimėjo žmogus su idėja, ne su projektu. Idėja paversti labai geru projektu, kuris įkvėptų žmonės ir tada jį padaryti, jeigu jisai toksai bus, o antra tai būti reikliu užsakovu, kad tikrai nebūtų padaryta bet kas, na, kad tik tai, na, čia greičiau viską užbaigti, ne. Kokie finansiniai nuostoliai gresia tuo atveju, jeigu laimėtojo Labašausko laisvės kalva nebus pastatyta, ar sutartiniai įsipareigojimai numato, kiek teks iš mokesčių mokėtojų pinigų kompensuoti? Ne, finansiniai nuostoliai daugiau negresia Vilniaus savivaldybei jokie, čia tik tai, aišku, vyriausybės buvo jau šiuo atveju tas konkursas darytas, netgi ne savivaldybės, o vyriausybės konkursas, ir beje, mano siūlymą vyriausybė ir dabartinis premjeras Skvernelis neatsižvelgė įtraukti balsavime ir galimybę balsuoti prieš visus, nes dalis žmonių sako, kad nereikia jokio paminklo arba kitokio reikia, nei vienas netiko. Paliktas toks variantas, koks buvo, laimėtas, tai ten prizinis fondas yra išdalintas, vienas dalykas. Ir antra, ką aš sakau, kad mes bandom padėti autoriai, kad na, padaryti gerą projektą realiai, tai tas išlėja vieno betono, na, to na, elemento, fragmento, kuri čia buvo atvežta pademonstruoti, tai jinai kainavo, kiek atsimenu, 14 tūkstančių eurų, vat būtent visas tas pabandymas. Tai yra pinigai, kurie išleisti, bet daugiau nuostolių jokių negresia. Pone Rupšy, trumpai tariant, su šiuo įstatymo pakeitimu Seime susitvarkėte per 3 dienas. Nu, rekordiškai greitai ir nebūdinga mūsų Seimo nariams, sprendžiant kitus svarbesnius klausimus. Ir noriu klausti, ar nebuvo kitų svarbesnių klausimų šiuo pandemijos laikotarpiu Seimo nariams, kad tokia skubos tvarka ir taip greitai reikėjo sutvarkyti Lukiškės aikštės reikalus, nustumenti kitus į kitą kraštą svarbesnius? Seime iš tikrųjų buvo priimta tuo metu daug svarbių sprendimų Lietuvai, bet kadangi vis dėlto Vilniaus meras pasistengė atkreipti Seimo dėmesį Lukiškio aikštę, tai aš tikrai jam naudodamas progą asmeniškai noriu padėkoti už tai, nes tikrai jeigu ne ta provokacija, Seimas nebūtų priėmęs įstatymą, kuriame... Šis pležas yra provokacija. Aš skaitau, kad provokacija ir tikrai Seimas nebūtų pritaręs mano siūlymui įteisinti Vyties monumentą kaip vieną pagrindinių akcentų šitoje aikštėje. Ačiū Jums, merė. Tada trumpai dar atsakykite man, kokios gresia atsakomybės ponui Šimašiui už šias surengtas provokacijas? Na, bet kokiu atveju yra tai, man atrodo, mes kaip politikai vienai per kitai būsime įvertinti savo rinkėjų už vienus ar kitokius veiksmus, bet tai, kad kai kurios valstybinės institucijos vangiai reaguoja, nustatant, sakykime, tam tikrus pažeidimus, kurie yra. Na, įsivaizduokime, kad jeigu koks nors UABas būtų sugalvojęs pasidaryti aikštę, nu, sakykime, kad ir savo erdvėje, ir būtent taip, kaip pasidarė, be jokių higienos reikalavimų praktiškai, be kitų suderinimų. Aš jau nekalbu apie tą lentų nuėmimo vajų, kuris iš tikrųjų buvo susijęs su tam tikru vandalizmo aktų požymiais. Pone Šimašiau, provokatorius esate, pasiruošęs gintis? Nu, aš nežinau net kaip komentuoti tokius dalykus, aš tikrai tik noriu priminti, kad dažnai pasirinkimas būna ir tarp daryti ar nedaryti, ir tarp to, ar mes orientuomės į ateitį ar praeitį, ar į džiaugsmą, ar į piktumą. Tai šita aikštė iš tikrųjų yra tvarkoma taip, kad ne tik geros moralės nuostatas atitinka, ką Seimas dar kartą užrašė, nukopijuodamas iš civilinio kodekso, nors pats to nelabai ir suprato, bet jinai iš tiesų neša žmonėms džiaugsmą ir įkvėpia ateičiai. Ir aš tikrai mačiau, būdamas tą aikštę ne kartą. Pats nelabai galbūt pležu mėgėjęs, esu nebent knygą, galiu paskaityti pavėsėje kur, bet ir žurnalistai kviesdavo, ir Lietuvos, ir tarptautiniai, va čia būtent papasakoti, tai matydavo žmonės ir jaunus, ir pagyvenusius, ir laisvės kovų dalyvius, kurie sakydavo, kad puiku, čia yra gerai, vat būtent dėl to mes ir kovojame, kad žmonės jaustųsi laisvai, laisvame savo mieste. Bandymas tą kažkaip tai užspausti, užgniaušti ir iš viršaus liepti, daryti ir čia liūdėti, net jeigu mes galime švęsti pergalę, kad mes esam laimėtojai. Nacijai čia buvo įsikūrę išėjo, sovietai čia buvo įsikūrę išėjo, Leninas čia buvo pastatytas,
išmestas Leninas, ane, ir, sto, ir dabar Vyčio vėliava plevesuoja šitoje vietoje. Tai čia yra mūsų pergalė ir man atrodo, mes turime neužmiršti džiaugtis, kad mūsų vaikai iš tikrųjų jaustų, kad turi ką ginti, jeigu prireiks. Pone Rupšy, ar tikrai ponas Remigijus Šimašius yra toks neparankus valdyti Vilniaus miestą, didžiausią Lietuvos miestą, kad jį reikia dabar viešai, matant ir girdint visiems, vadinti provokatoriumi? Man atrodo, gerbimo Šimašius viena iš pagrindinių problemų, kad jis nesuvokė tai, kad jis yra ne vien tik Vilniaus miesto meras, jis yra Lietuvos Respublikos sostinės meras ir jis turi atsižvelgti būtent į tą statusą šito miesto. O kol kas jisai žiūri, kaip ir keilinis meras į savo tą savivaldybės ribas, aš noriu pležą padariau, aš noriu dar kažką tai padariau, bet vienai par kitaip, jeigu jis įsivaizduotų, kad jis yra sostinės meras, tai man atrodo, požiūris būtų kitoks. Na, aš manau, kad mes turime dar neišspręstų reikalų. Ačiū Jums, gerbim ponai, kviečiu Jus pratesti šią diskusiją artimiausių metų į 15 minučių studiją. O kol kas 15.15 laida baigė tiesioginę transliaciją iš Lukiškių aikštės. Aš Tadas Grabys. Ačiū Jums uždėmesi ir likite kartu su mūsų portalu.